Kultūros pakviesti. Naujas FM99 multimedijinis projektas apie Lietuvos regiono kultūrinius reiškinius ir kuriančius žmones, kurių darbus galima pamatyti, išgirsti, sutikti čia. Radio laidas klausykite ketvirtadieniais, taip pat suraskite tinklalaidę Kultūros pakviesti savo mėgstamoje platformoje, suraskite FM99 svetainėje ir Facebook'e. Projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Labai diena, brangus FM99 klausytojai, studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskinė ir mes būtiniausiai tęsime tradiciją pakalbinti žmonės, kurie yra nominuoti kultūros premijai ir šiais metais taip pat daug ryškių asmenybių yra paskelbti kaip nominantai. Šeštadienį sužinosime, o kasgi bus apdovanoti iš tų žmonių būtent kultūros premiją. Ir dabar noriu pasisveikinti su Giedre Bulgakoviene, Alytaus Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos direktorė. Giedre, laba diena. Labą dieną, Eglė, labą dieną visiems. Kaip malonu, Giedre, jūs girdėti ir tikrai ypatingai malonu su jumis sveikintis ir pakalbinti būtent šią temą. Jau, ko gero, tikrai ne pirmas, ne antras kartas, Giedre, ar ne, kuomet jūs esate kultūros premijos nominantė. Taip, taip. Jau ne nauja. Ir apdovanota jau esate. Tai ar jums pačiai tai buvo staigmena, ar vis dėlto darbai už save kalba ir tai yra natūralus toks momentas jums? Tiesą sakant, man tikrai tai buvo netikėta, kad pateikė ir mano kandidatūrą, kažkaip net savotiškai sutrikus pasijaučiau. Na, šiais metais už ilgametę svarbią kultūrinę ir aktyvę kūrybinę veiklą jūs esate, Giedre, nominuota. Kaip jūs pati, jeigu įvertintumėte savo ilgametį darbą, savo ilgametę veiklą toje kultūrinėje erdvėje, kultūrinėme lauke, kas jums pačiai atrodytų ryškiausia, svarbiausia, kaip jūs pati įvertintumėte savo veiklą ir savo tą kūrybą? Kūryba, sakyčiau, mano atveju gal per skambų žodis, nors tiesą sakant, aš nesu tas žmogus, kur yra tobulas biurokratas ir tik vadybininkas. Natūra šiek tiek kita. Na, pirmiausia, aš manau, kad svarbiausias dalykas, kurį pavyko padaryti nuo ano amžiaus 93 metų, tai yra iš 7 rajono bibliotekos filialų, išmėtytų po įvairius mikrojonus, butukuose, ten kažkur laiptinėse, sukurti vientisą, kaip visi matom, dar neveikiančią sistemą, Alytaus Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos sistemą. Ir kurie, kaip matom, iš visų apklausų, iš vairių bendruomenės atsiliepimų, iš tiesų jau atpažįstama ne tik alitiškiams ir per įvairius veiklos kampus. Tai būtų ne tik kultūrinė veikla, kas mums yra labai svarbu, šiandien gal atskiras yra visas toks blokas, bet ir per tą informacinį, matot, biblioteka yra, tai ne teatras, tai ne kultūros namai, tai nėra tai, kur, reiškia, dominuoja tai, kas yra scenoje, tai nėra scena. Bet tai yra daugiau, kaip sakytume, duona kasdieninė, kur kas yra. Tai yra tokio individualaus naudojimosi daugiau įstaiga, tai yra prieiga prie informacijos, prieiga prie tų klodų kraštotyros patikrintų ir tikrų dokumentų, kurie tvarkingai tvarkomi. Ir visa tai, kas svarbu Alytui, yra pas mus renkama, saugoma ir taip toliau. Plius pastaraisiais metais tikrai labai svarbią vietą pas mus užima ir tie dalykai. Įvairūs, tas IT sprogimas padarė kaip, kad mes pasidarėm labai svarbus, apmokant žmonės to skaitmeninio raštingumo pagrindų. Ir ypač džiaugiamės, kad labai puikiai mums sekasi būtent su vyresnio amžiaus žmonėmis juos įvesti į tą pasaulį, kuris jų anūkams yra. Kaip 2×2×4, kad jie galėtų adekvačiai dalyvauti. Sakau, kultūrinė veikla, gal turit klausimą apie ją. Sakot, ne, jūs gal nekurėjai, bet iš tiesų tas darbas, kūrybiškas darbas yra labai ryškus. 2010 metais jau buvo kūrybiškiausios sielos nominacija, 2010 metais apdovanojimas, tai nebereikalo, ko gero, ar ne? Ir jūs užsiminėte štai neseniai, kad biblioteka tai nėra scena, bet jūs atradote taip erdves, ir kalbu ne tik apie pastato erdves, bet apskritai bibliotekoje taip, kad atsirado scena ir muzikai, ir literatūrai, ir susitikimams, ir pokalbėms.
vaisiams ir pagaliau imbiero vakarams, ar ne? Žinoma, gal pradėkim nuo to, kadangi mes esam ne politikų valia, o, reiškia, mūsų pačių prašymų, jau senai tapusios Jurgio Kunčino viešųjų biblioteka, mums labai svarbu ir tiesiog, savotiškai ir emociškai, kadangi daugelis žmonių pažinojo, visą tai, ką mes darom įamžinant Jurgio Kunčino atminimą. Tai, sakykime, ir jūsų minėti imbiero vakarai, bet čia jau taip kažkiek paskesnis žingsnis, jo ekspozicijos, suprantu, turtinimas į kuri yra mūsų bibliotekoje, labai, žinokit, velniškai džiaugiamės, kad ir jo ta legendinė mašinėlė, ir ta, jo tas traktoristo kampelis, ta siena atsidūrė pas mus, o ne kažkokiam tai didmiesčio literatūrinė muziejuje. Antras dalykas, tikrai aš nenustoju džiaugtis ir didžiuotis, Jurgio Kunčino atminimui skirta duomenų bazė, gyvenimo stebėtojų užrašai pagal Jurgį Kunčiną, kurią naudojasi ir žmonės, ir specialistai, ir mums patiems. Vis dėlto tai buvo savo, prieš kažkiek metų, tai buvo milžiniškas darbas, kuris buvo padarytas. Džiaugiuosi, kad žinot, vis dėlto teko prisidėti, padaryti taip, kad išeitų Rimo Buroko kūrybos knyga. Džiaugiamės ir kitais mūsų literatūriniais projektais, tai ir Kosto Poškaus surinkti tekstai galų galę į knygą, iliustruoti į jo paties dailės iliustracijomis jo kitokio pobūdžio kūryba. Tikrai yra kuom džiaugtis. Ir antras dalykas, labai tikrai džiugu ir gerai jaučiamės, kad tai, ką mes darom, tinka ir alitiškiams, ir turi savo reitingą, aukštą reitingą, sakykime, tarp literatūros profesionalų. Tarp mūsų kolegų. Ir tai čia imbiero vakarai taip, kitą metą, kai miestas bus kultūros sostinė, bus jau 10 imbiero vakarai. Čia jau per 20 metų, galima sakyti, vis dėlto tai daug pasako. Kitas dalykas yra tas mūsų projektos 2 kartos traukinyje. Taip. Mes padarėm galų galę, sau pasakėm ir visiems įrodėm, kad tai yra svarbu, kad pačios aukščiausios prabos literatūros kūrėjai įvairių kartų atvažiuotų į Alytų ir jų kūrybą pristatytų. Iš tiesų labai labai daug yra kuo pasidžiaugti. Ar jūs, Giedre, įsivaizduojate save be knygos? Kaip būsiu akla, teks įsivaizduoti, jeigu. Vai, tu neduok dievę. Šiaip, aišku, knyga tai yra labai svarbu ir jau ir atsirenki, ką skaityti, kaip skaityti mano metuose. Skaityti viską iš eilės, kaip tam, žiūrkučiai mažam, jau neišeina. Aš manau, mane girdi labai daug žmonių, galbūt ne tik Alytuje, kurie augina vaikus. Ir aš noriu pasakyti visiems tėveliam, dėl ko jie turėtų gal labai pasistengti, kad jų vaikams knyga nebūtų svetima. Gerbėmėjai, tai ne tik dėl dorinių, ten moralinių įvairių savybių ugdymų knyga gerai, ne tik dėl naujų žinių. Mėly tėveliai, darykit, ką norit nuo paties mažiausio amžiaus vaikų. Galų galėjai jau patys neturit laiką skatinti ateiti į bibliotekas vaikus. Šito reikia dėl vienos labai paprastos priežasties, kad jūsų vaikai būtų bent raštingi. Nes būtent tas skaitimas, ankstyvas skaitimas, jis labai gerai ugdo ne tik tą kalbos, tą turtingumą, bet labai gerai padeda ir taisyklingai rašybai. Šitą aš žinau pagal save, nes kažkada aš baigiau 6 klases rusų mokykloje, tik į 7 atėjau lietuviškai ir tai mūsų gimtosios kalbos gramatika, patikėkit, tai buvo kietas riešutėlis, bet kas mane išgelbėjo, tai yra būtent, kad aš buvau tas vaikas, kuriam skaitė mama ir kuri paskui tapo knygų graužike. Ir po kažkurio laiko tu matai tekstą ir tu, jeigu tu prašai kažką neteisingai, tu tiesiog matai, kad kažkas ne taip.
Ir čia nereikės mokytis netgi įvairių per daug taisyklėmis save apsikrauti, nu, kurias kartais tingysi. Ir dar ką aš noriu svarbiausia pasakyti čia apie mane, apie mane, apie mane. Klausykit, niekad jeigu kažkas sakyt, va štai aš viską padariau, jei ne aš čia nieko nebūtų, gerbėmėjai, visa tai chimera, tai yra išsigalvojimas ir nesveiko mąstymo išraiška. Viską vienas žmogus nieko nedaro. Aš labai džiaugiuosi, aš turiu puikią komandą, tai yra savo kunčinukės, kaip pas mus sakoma, padorius ir protingus žmonės, savo srities profesionalus, be kurių, žinokit, indėlių tikrai direktoriai Bulgakovienė, jokia premija tikrai nesišviestų. Tai aš nuoširdžiai dėkoju visiems savo žmonėms, kurie, be kurių, žinot, jokia kosminė idėja neįgyvendinama, be tų, kurie padeda daryti vieną, ar realizuoti vieną ar kitą projektą, sumanimą ir taip toliau. Jo labiau, kad mintis gyvena, tas kunčinukės mintis gyvena įdomios ir originalios, ne tik direktorės Bulgakovienės galvoje. Nuostabu, Giedra. Ačiū Jums šiandien už pokalbį. Ačiū, kad galėt skirti savo laiko. Aš palinkėsiu Jums sėkmės, sveikatos ir gražios artėjančios miesto šventės. Ačiū šiandien. Dėkui Jums ir to paties gražių įspūdžių miesto šventės metu. Linkiu ir visiems litiškiams ir dėkuoju žmonėms, kurie pristatė mane šiai premijai. Kalbėjome su Alytaus Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos direktore Giedre Bulgakoviene. Tokia didelė garbė pakalbinti žmonės, kurie yra didelį darbą, didelį indėlį idėją į Lietuvos kultūros sritį, Lietuvos kultūros lauką. Taip pat labai noriu pakalbinti ir pasisveikinti su gerbiamu Vytautu Kolesnikovu. Vytautai, laba diena. Laba diena. Vytautas taip pat yra žmogus nominuotas už ypač svarbią ilgametę kultūrinę ir aktyvę kūrybinę veiklą, paveldosaugininkas, dailininkas, Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio dalyvis. Tiek daug apie jus galima būtų papasakoti. Ar aš galėčiau, Vytautai, jūsų klausti? Štai artėja Alytaus miesto šventė ir jau turbūt tikrai nebe pirmoji miesto šventė, kurioje jūs dalyvausite, kurią jūs matysite. Sakykite, kaip tas miestas mūsų Alytus, jo kultūrinė erdvė miesto mūsų, kaip ji keičiasi jūsų akimis žiūrint? Nu, per 40 mano kūrybos metų be abejo labai smarkiai pasikeitė. Nors atvirai pasakius, kada mes rengdavom Dzūkų dailės dienas, tas gyvenimas, ko gero, buvo dar ir aktyvesnis tuo laiku. Nu, ir dabar vėl jisai po truputį įsivažiuoja ir šiai dienai tai yra nemažai ir vyksta parodų šiandien Alytai. Ir tai yra smagu. Štai ir jūsų darbai, aš tiesiog negaliu pabėgti nuo tos temos, kurią mes jau su gerbiama Gintarė Markevičiane kalbėjome būtent radio eteryje. Jūsų darbai neseniai ir buvo Alytaus kraštotyros muziejuje. Jūs buvote tas žmogus, kuris susitikote su jūsų parodos lankytojais prie puodelio arbatos pabendrauti. Dabar jūsų darbai pradės keliauti į Alytiškių namus, į įstaigas ir bus šalia, prie pat, net 100 dienų. Kaip jūs priėmėte šią idėją ir koks tas jausmas, kai žinote, kad net 100 jūsų darbų atsidurs skirtingose mūsų miesto erdvėse, skirtinguose namuose? Tai, nu ką aš galiu pasakyti, mano, kaip sakoma, kuratorės parodos Gintarės idėja, čia mano daugiau yra tokis, aš daugiau kaip pasyvus stebėtojas. O visa tai yra atlieka muziejų darbuotojai, jie šitus dalykus organizuoja ir stengiasi. Nu, aš manau, kad tai yra labai gerai. Reikiasi, žmonės galbūt, kurie ne taip domisi menu ir panašiai, kurie ne visą laiką lankosi parodose. Turiu pasakyti, kad parodų lankomumas Alytui, nu, neypatingo lygio yra. Tai būtent tokis, kaip čia tokia naujovė galbūt ir įdomus tokias dalykas, kai iškeliaus į namus, nu, žmogus pamatys, kaip atrodo kūrinys pas į namuose, kaip jisai gali pritapti prie jo interjero, prie jo šeimos, kaip sakoma, ir panašiai. Ir tai yra, manau, labai gerai.
Štai kuomet mes ir su Gintarė kalbėjome, tai ji pasakojo, kad kaip gaila, kai tiek daug įdėta laiko, energijos, minčių į darbą kuriant ir paskui eksponuojant ir ateina žmogus į parodą. Na ir taip iš tiesų nedaug laiko skiria tam susipažinimui su darbu, bet kai atsiranda laiko daugiau, kai tu į šiuo atveju paveikslą, sakykime, ar nežiūri, atrodo kiekvieną kartą tu kažką naujo jame pamatai. Vytautai, aš jūsų kaip menininko, kaip dailininko noriu klausyti. Yra tokių darbų, kurį tu matai ir jis tiesiog paliečia, sukrečia. Yra tokių, kur pasižiūri ir, na, tuščia atrodo, nieko nėra. Ar tai yra, galėtų būti ta paslaptis to darbo, kuris paliečia, kad kūrėjas jį įdeda daug savo, na, jausmo kažkokio išgyvenimo? Be jokios abejonės. Tai priklauso ir nuo to, ką kuri, ką tu laiku galvoji, ką tu nori pavaizduoti ir panašiai. Nu, daleiskim, po 16 metų parodos man teko 2 savaites net pragulėti Kaune ligoninėje nuo nervinio sukrėtimo dėl to, ką aš vaizdavau. O ten buvo daug paveikslų ir apie holokaustą, ir apie savo buvusius draugus, kurių portretus tapiau ten ir taip toliau. Tai šitie dalykai be abejo, jie ir jaudina, ir žmogų priverčia galvoti ir jaus labai daug ką. Kadangi tai yra nominacija, tai už ilgametę, ypač svarbią kultūrinę, aktyvę, kūrybinę veiklą, jeigu jūs taip mėgintumėte mintimis peržvelgti savo tuos metus kūryboje, kas jums pačiam ryškiausia būtų, jeigu reikėtų išskirti iš ilgametės tos kultūrinės, kūrybinės, būtent aktyvios veiklos, ką jūs išskirtumėte? Nu, man sunku tiesiog pasakyti, ką galima išskirti. Aš paveikslus tapydamas jūs vertinu visus praktiškai vienodai. Tuo laiku, kada aš dirbu, tas tam paveikslus yra pats svarbiausias ir man pats įdomiausias. Laikas praeina, vėl kažkas, tai vėl nauja kažką, tai kuriu ir taip toliau. Ir įvertinant kažką, tai kas ten būtent man kažkada, tai kažkur buvo, tai nu, tikrai yra sunku, nes šiaip tai geriausias įvertinimas yra, kada paveikslai yra parodoj ir kada lankytojai įdomysi ir iš tikro domysi ir žiūro, ir klausinėja ir panašiai. Tai va čia, kada su Makarevičinė Gintarė darėm būtent tuos susitikimus su žiūrovais ir panašiai, tai man labai patiko, kada žmonės atidžiai klausosi, domisi ir panašiai, kada pradėjai pasakot apie tai, ką tu turėjai galvoj, kurdamas to vieną ar kitą paveikslą, kokios mintys buvo ir kaip man sekėsi visi tie dalykai, tai va čia yra pats smagiausias dalykas. Tuomet kūrybinis darbas, paveikslas tikrai gyvena gyvenimą, ar ne? Neša istoriją. Pokalbio pabaigoje paprašysiu jūsų, artėjant Alytaus miesto gimtadieniui, gal jūs norėtumėte, na, kažko palinkėti Alytaus gyventojams, Alytaus miesto svečiams? Norėčiau, kad visi tikrai pajustų tą šventę, kad aplankytų dabar esančias parodas ir kad visi būtų laimingi. Ačiū Jums, gerbiamas Vytautai, aš palinkėsiu Jums sėkmės, sveikatos ir iki pasimatymo birželio 19 dieną, kuomet ir švesime miesto gimtadienį. Ačiū šiandieną. Na, Jums, mėly klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su dailininku, menininku, paveldosaugininku Vytautu Kolesnikovu. Projektą Kultūros pakviesti finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Taip, mėly, iš tiesų labai džiugu, kad galime nors ir trumpiems, bet iš tiesų maloniems, įkvepiantiems susitikimams čia FM 99 eteryje pakviesti jūs. Ir šį kartą mes kviečiame tęsti pokalbius su kultūros premijos kandidatais. Ir šiandien mes kalbame su žmonėmis, kurie yra nominantai už ypač svarbę ilgametę kultūrinę ir aktyvę kūrybinę veiklą. Aš labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad galiu pasisveikinti su Algirdu Verbausku. Algirdai, laba diena. Laba diena, sveiki visi. Radio klausytojams ir jums taip pat. Ačiū labai, Algirdai. Algirdas yra smuikininkas, Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro muzikantas, vienas iš Dainavos šalies muzikos festivalio organizatorių. Negaliu nepaminėti koncertų sugrįžę mūzos organizatorius, kamerinės muzikos programos su talentingais Alytaus muzikos mokyklos smuikininkais rengėjas. Tai ta nominacija už ilgametę kūrybinę veiklą Dainavos šalies muzikos festivalyje taip pat. Algirdai, ar pats kada susimąstėte, kiek daug galima būtų pasakyti apie jūsų veiklą? Tai gal sakyčiau, tai pažvelgus atgalios, tai tas kelias atrodo prabėgęs labai greitai, nors tai 14 net daugiau metų ir aš net, kaip pagalvojau, išgirdęs, kad esu nominantu į šią garbingą premiją miesto, tai kažkaip tai net nepagalvojau, kad pradėdamas nuo mažų dienų čia muzikos mokykloje Alytuje ir toliau išvykęs į kitus aukštesnius mokslus Kaune ir į tuometinę
konservatorija, dabar muzikos akademija, tai ir šiaip prabėgus šitai eiliai metų, aš net nepagalvoju, iš tikrųjų, atrai pasakus, kad čia baigsis, kaip sakant, tas etapas va, tokiu pastebėjimu iš kolegų ir kad tai taip jau bus apvainikuota, kad ir nominanto dar esant padėti. Algirdai, jeigu mes kalbėtume apie tą ilgametę jūsų kultūrinę, kūrybinę veiklą, kaip jūs pats, kaip menininkas, kaip kūrėjas, kaip muzikantas, na daugybės renginių organizatorius, ką jūs labiausiai norėtumėte išskirti, kas jūs labiausiai džiugina iš jūsų būtent veiklos? Tai kaip žinia, mano pagrindinė veikla, tai Lietuvos nacionaliniam simfoniniam orkestrui jau daros 45 sezonas ar 6, daug, taip jau apitiksliai ir be abejo, kiti, reiškia, kitos aikštelės pozicijos ar kameriniai koncertai, kad nesu tas toks užsibuvęs vien tik tai orkestriniam gyvenime ir tuo labiau labai aktyviai įvyko toks atradimas ir toliau tos kūrybinės veiklos, va, būtent Alytui, Dainavos festivalis šalies taip irgi, kaip sakant, pamažu su vien savo kameriniu sudalyvavimu, su kolegoms pagaliau tas atėjo mintis ir tas poreikis, kad vat ir čia Vido Simanausko dėka, Viktoro Gerulaičio, kad nu vat reikia alytiškis, nu, reikia kažką, tai vat ne vienas tu baigi ir vat taip sukomės, reiškia, iš tų vyresnių pakalbino Vidą Lubauską, Irmą Belickaitę, Justiną Brūzgą ir tai vat keletą metų tą darėm va tam siauresniam vyresnių kolegų rate, po to mokytojus, po to metai iš metų jau pradėjo Alytaus muzikos mokyklos auklėtiniai aukti ir baigę stojo į akademiją ir į kitas va, mokyklas aukštesnės ir tas va, jų tas pakalbinimas dalyvauti, va, pedagogai ir taip išsivystėm tokia jau va, 15 metų labai rimta pozicija ir tas toks buvo azartas, kadangi vis metai iš metų atsirasdavo, kažkas įsijungdavo, net į tą išaugome tą festivalio orkestrą Dainavos šalies po porą sezonų, tai čia buvo visiems toks, kaip sakant, vežė, taip jaunimis pasakant, tas visas, kad yra tas stimulas ir labai, kaip sakant, geranoriškai buvo žiūrima į šią poziciją ir ta publika atsirado sava, jau neskaitant, kad ir festivalio koncertai, kiti ten buvo aktyviai lankomi. Ir paprasčiausia, toks kaip gimtinės toks, reiškia, pojūtis, kad pats įgavo tą kultūrinę veiklą ir gyvenimas ir svajonė, ir muzikos mokykla, ir kiti kolektyvai. Tai toks, kaip sakant, atsirado savotiškas azartas ir labai, labai gera pozicija į pačiam pasireišti ir paieškoti kažkokių kūrybinių tokių išraiškos koncertuose, programuose, kūriniuose. Tai va, būtent tas toks kaip graža miestui, va, kad džiaugsmas, kad pagaliau tas įsisiubavo ir poreikis, ir publikos daug. Simfoninį nacionalinį turėjimas du kartus per metus. Kaip Viktoras sakė, AKKC jau prasitapo nacionalinės filharmonijos kaip ir filialas. Taip. Pajokavo ir salė puikiai, ir vadovai, ir tas planavimas. Nu, kaip sakant, aš gal biškai čia taip plaškausi po mintis, tas reiškia savęs realizavimas va, tam gimtinės gyvenime, kultūriniam tai labai, labai malonu. Jūs, Algirdai, esate tas žmogus, kuris tikrai daug scenų matėte, daugybėje scenų koncertavote ir ne tik Lietuvos, bet daugybėje iš tikrųjų. Koncertai, tokie festivaliai, tokie muzikiniai susitikimai būtent Alytuje, kuris yra na, tik mažas taškelis visoje to jūsų scenų geografijoje, o kokia didelė prasme
prasmė, kokia didelė dvasinė vertė mūsų miestui ir mūsų miesto žmonėms yra tiesiog neišmatuojama. Ir tai, kad jūs tarp tų muzikos grandų, tarp ypatingai aukšto profesionalumo muzikantų įpynėte į visą tą dar ir jaunuosius muzikantus, jaunuosius muikininkus, tai turbūt dar vienas toks laiptelis ir dar vienas tas didelis toks riebus taškas, ar ne, ar šauktukas, ar nežinau kaip čia pavadinti, prie tos na, tikrai didelės vertės ateičiai, ar ne? Taip, aš pilnai pritariu, ką jūs įsakėt, bet aš galbūt pabrėžčiau daugiau ne kiek man su orkestru daug puikių salių festivalių, kaip sakant, liaudiškai tariant, išmaišyta pusės vieto, taip. Bet aš norėčiau pabrėžti, kad vat, būtent Dainavos šalies pas festivalyje irgi, reiškia, užaugo pasaulinio masto žvaigždė, kaip kuri dalyvavo dar būdamas studentė čia muzikos akademijos Lietuvoje, tai Justina Gringytė. Tai dabar jinai, kaip sakant, pasaulio elite dainininkų skaitosi. Teisingai. Dar viena mano kolegija, kuri irgi taip užaugo, subrendo, ir violončelininkė Rūta Balčiūtė, kuri dabar jau perėmė, perdavė aš jai tas, kaip sakant, organizuoti toliau, reiškia, šiek tiek jau pakeičiant mane ir jinai taipogi čia 14 metų nuo Talat Kelpšos konservatorijos moksleivės akademijoje, toliau jinai įtęsė toliau nacionaliniam simfoniniam orkestre savo karjerą ir netgi dabar ir po šiai dienai jinai griežė Kremeratą Baltiką, kuriam vadovauja pasaulinė žvaigždė Gidonas Kremeris. Tai čia tiesiog pasididžiavimas tokio jaunimų ir eilė kitų dabar, kurie dar studijuoja ir baigė, kurie galbūt ir toliau nesusiejo savo gyvenimo studijų su muzika, o pasuko į kitus universitetus, o puikus Lietuvos muzikos mokyklos auklėtiniai, tai aš tuo didžiuojuosi ir džiaugiuosi, kad metai iš metų atsiranda ir išleidžia muzikos mokyklą Lietuvos tokius puikius muzikantus profesionalus. Taip, iš tiesų, ir Algirdai, aš negaliu atsistebėti, žinot, tai pačia geriausia to žodžio prasme, kad jūs esate nominantas, apie jūs turėtų būti kalba, bet jūs džiaugitės kitais, ar ne? Ir tai irgi yra labai labai gražu, bet vis dėlto sugrįžkime dar prie jūsų, Algirdai. Praėjo metai ir apskritai daugumai žmonių ir muzikos žmonėms buvo tikrai nelengvi tokie iššūkių kupini metai. Dabar turime jų laisvesnę galimybę muzikuoti, groti, keliauti, koncertuoti ne visiškai laisvai, bet vis tiek jau laisviau. Kokių jūs turite planų, svajonių, būtent profesinėje savo srityje? Tai va dabar, kaip va, tik šiandieną repetuojant po pertraukos atėjęs, sakė maestro Vilmantas Kaliūnas, kurio programa jau atidėta ir galų galę rytoj 3 kartus jau nuo pirmosios pandemijos. Ir dabar jau rytoj mes ją sugrosime didžioje salėje, tai maestro sako, aš čia graužiausi, čia taip galvoju, čia vieną kartą atidėjo, čia visokie kūrybiniai dalykai mūčyje, sakant, dūšė, bet sako, aš paskui labai paprastai pagalvoju, taigi puiku, reiškia, mes jau galėjome ir galime dabar muzikuojame susirinkti į repeticiją ir tai yra džiaugsmas, tai va, čia, kaip sakant, paliečiant, va tą, kai jūs paminėjote, va tą pandeminiai laikotarpį, kuris sugriovė, totališkai sugriovė visus planus ir, aišku, nebeviltiškai, bet viskas sugriuvo, bet dabar pamažu ir sakant, kaip jūs paklausėte, šiai dienai, tai vat, ir yra pagal maestro džiaugsmas, kad susieinėme, repetuojame ir toliau jau muzikinis gyvenimas įsisimuoja ir čia pat Vilniaus tarptautinis festivalis jau vyks ir kiti koncertai, ir vasariniai festivaliai važiuosim, ir ten ir Odesą yra numatęs, taip, kaip sakant, viskas pamažu. Tai labai aukštų, didelių skrydžių, planų ir cenų teks dar laukti, ir kol viskas atsistatys, bet jau tas yra džiaugsmas, kad mes jau renkamės ir jau net veido kaukės jau galima jau pamažu.
Taip, nes muzikuoti, ypatingai kokiam pučiamiesiams instrumentams, veido kaukiams. O putikai savaime taip, negali pūsti. Taip, Algirdai, aš man labai gaila iš tikrųjų, kad tiek mažai laiko turim pokalbį, taip norėtųsi su jumis daug kalbėti. Žinau, kad turite daug ko papasakoti, tikiuosi, kad tai tikrai ne paskutinis kartas, kuomet mes susitinkam radio eteryje. Ir mano paskutinis klausimas prieš baigiantis mūsų pokalbį, galbūt jūs norėtumėte pasinaudoti progą pasveikinti miestą su artėjančia gimtadienio švente, ar miesto gyventojus, miesto svečius? Taip, aš jau ne pirmą kartą tenka kažkaip perduoti bekalbant eterį nuoširdžiausius sveikinimus, palinkėjimus gimtadienio, būtent dabar tokio apvalaus jau pagal skaičių ir labai džiaugiuosi, kad Alytus puoselėjimas ir kaip jau minėjau, kad kultūrinis gyvenimas tikrai yra matomas, matosi tas bendruomenės, tas noras ir aš linkiu, kad tikrai ta pandemija nebūtų labai, kad tas laikinas dalykas vėl toliau tęstųsi sėkmingai ir gerėtis tam gražiom akimirkom ir be abejo aš labai irgi palinkėsiu ir dar miesto vadovams ir buvusiems, kurie labai atidžiai ir nuo širdies pagal galimybės rėmė ir tas buvo tikrai nuo širdus ir reikalingas poreikis ir rėmimas, kad vat, kultūrinis gyvenimas būtų miesto viena iš sudedamųjų dalių gyvenimo, tai tas džiugina. Ir kitiems kolegoms, muzikantams, labai džiaugiuosi, kad turiu tą progą ir būtinai malonumu aš sudalyvausiu, esu pakviestas kaip nominantas pabūti šeštadienį tarp miestelėnų ir pasidžiaugti ir pamatyti daug ką sutiksiu. Iš tiesų bus labai malonu, Algirdai, jūs pamatyti Alytuje. Aš palinkėsiu jums sėkmės ir iki pasimatymo jau šeštadienį, birželio 19 dieną. Ačiū labai už pakvietimą pabendrauti su radijo klausytojais ir jumis tiesiogiai. Tai kad tikrai iki pasimatymo, gerų laidų ir geros dienos jums. Ačiū jums, viso geriausio. Viso geriausio, ačiū, iki. Iki. Na, jums, mėly klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su vienu iš kultūros premijos nominantų, nominuota už ypač svarbią ilgametę kultūrinę ir aktyvę kūrybinę veiklą, ir tai yra smuikininkas, Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro muzikantas, vienas iš Dainavos šalies muzikos festivalio organizatorių, Algirdas Verbauskas. Na, tai štai pokalbis su Algirdu baigėsi, man labai gaila, iš tiesų nepavyko pasiekti, sukontaktuoti ir pakalbinti. Vidmanto Ježerskio, jis taip pat yra nominantas, tai baletmeisteris ir vienas iš pirmųjų Lietuvoje tarptautinių šiuolaikinio šokio festivalio organizatorius bei režisierius. Ir daug galima būtų kalbėti dar apie Vidmantą Ježerskį ir tikėkime, pamatysime tikrai šį alitiškį miesto šventėje. Taip pat labai gaila, kad negalėjome pakalbinti Evaldo Griniaus, taip pat nominanto į kultūros premiją, o Evaldas Grinius yra Lietuvos dailininkų sąjungos Vilniaus tapytojų sekcijos narys ir Alytaus dailės galerijos direktorius ir dailininkas. Tai siunčiame šilčiausių linkėjimų ir jiems, na ir žinoma, ir jums brangus alitiškiai ir miesto svečiai. Projektą Kultūros pakviesti finansuoja Lietuvos kultūros taryba.